kaip šilta? Šilta, treneri, šiandien eisimaudyti. Gerai. Kur? Gerai. Filmuok. Kaip tai paims aš? Labiausiai norėjusi. Čia irgi visi aukūrė būtė. Čia visi atsikėlė. Kas dar lovai viršui? Čia visi beveik. Visi beveik? Aha. Jo, mes tai visą neįsikėlę. Labas rytas. Kas čia? Labas rytas. Thank you.
Ainda sou bem com o pique e a graça. Ó, vê que bega. Ó, só que você tá aqui, bega. Que é meu legal. Fica aí, ó. Nesse mesmo jump aqui pra gente. Ó, o ângulo que é. Desce. Prepara ela. Pasiėmė Mozė į savo arką. Kas? Pasiduodat? Antra vieta nedar.
Блес. Полайка, полайка. Я что, курсы Юлия тренировать там? Не было никаких. Да что ж от Плешкерской идти. Kur kamuoliukas skrėjo tūkstantį kartą? Tūkstantąjį kartą. Kur kamuoliukas skrėjo tūkstantąjį kartą? Polenta. Ne. Tai čia lovis turi būti nebe lapelis. Kasam. Tai čia turi būti lovis. Čia tuoletas. Geros varžybos ir prizai. Pasibuvimas su draugais, reiškia, kažkam patiko. Treneriai labai draugiški ir padeda. Ačiū. Nebūtų treniruočių dar vienas. Dar kart pirmosios vietos į priekį. Ir gerai, nugalėtojai nurišinėja. Vėliava, padžymė, vienas kitam padėkit.